Labai diena. Dėkojame atvykus į spaudos konferenciją, kurioje norime informuoti apie išskirtinį teisminį tyrimą, kuris yra pradėtas įtarus stambaus masto korupciją teismų sistemoje. Spaudos konferencijoje dalyvauja Lietuvos Respublikos generalinis prokuroras Evaldas Pašilis ir Lietuvos Respublikos specialiųjų tyrimų tarnybos direktorius Žydrūnas Bartkus. Gerbiamas prokurorė, žodis. Labadiena. Šiandien norėtume pranešti apie išties išskirtinį didelio masto iki teisminį tyrimą, kurį atlieka specialių tyrimų tarnyba, taip pat generalinė prokuratūra dėl stambaus masto kyšininkavimas, prekybos poveikių, papirkimas ir piknaudžiavimas teismų sistemoje. Šiandien ryte buvo sulaikyti 26 asmenys. Ir kaip žinia, mes kalbam apie 8 teisėjus. Šiandien Lietuvos Respublikos prezidentė pasirašė dekretus, jie yra paskelbti dėl įvairių grandžių teisėjų, būtent sustabdymo įgaliojimų ir leidimo patraukti baudžiamo atsakomybėn. Taip pat mes kalbam apie 5 žinomus advokatus. Aš tiesiog galėčiau papildyti, kad tai yra Drąsutis Zagreckas, Romaldas Mikliušas, Giedrė Cimbolienė, Aivaras Surblys, Marius Navickas. Taip pat byloj figuruoja ir kiti asmenys, vienai par kitaip susiję su ikiteisminiu tyrimu. Kalbėdami apie šį ikiteisminį tyrimą, mes matome, kad veikia tam tikra sistema. Bylos buvo gana įvairios, apie kurias yra kalbama. Tarp teisėjų, kuriems pareikšti tarimai, yra tiek bendrosios kompetencijos teismo teisėjai, aukščiausio teismo, apeliacinio, tiek administracinio teismo. Taip pat mes matom, kad advokatų kontoroj vyko tiesiog prekyba teisingumu. Iki teisminim tyrimui vadovauja sudaryta 5 prokurorų darbo grupė, 3 iš jų generalinės prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo departamento, kuriems bus suteiktas pagal naują prokuratūros įstatymo redakcijos 16 priims straipsnį specialus statusas, taip pat 2 prokurorai Vilniaus apygardos organizuoti nusikaltimų ir korupcijos tyrimo skyriaus. Tikrai mes šiandien, žinoma, turėtume gerbti ir nekaltumo prezumciją, iškart nedaryti jau išvadų, kad teisėjai yra kalti, apkaltinti ir panašiai, ir kiti asmenys, advokatai. Bet kalbant apie žalą valstybei, tai mes galime įsivaizduoti, kad tai būtų milžiniška žala ir ne vien tik tai apie suskaičiuotų ir supliusuotų galimų kyšių sumą, bet pakirtimas pasitikėjimo teisingumu visai visuomeniai, kolegoms, teisėsaugos institucijų darbuotojams, kurie vienai per kitaip tikėjo teisingumu. Beje, kalbant ir apie teisėjus, manau, kad kiekvienas suprantame, kas tai yra teisingumas, kaip jį sunku pasiekti ir šiandien išties labai sunku apie tai kalbėti. Taip, papildydamas gal generalinį prokurorą, noriu pasakyti, kad šiandien nuo ankstyvo ryto specialiųjų tyrimų tarnyba kartu su Lietuvos kriminalinės policijos biuro pareigūnais, su policijos pareigūnais atlieka bene didžiausią tarnybos istorijoje operaciją, kurioje dalyvauja daugiau kaip 100 pareigūnų. Ir yra atliekamos daugiau kaip 100 kratų, kaip jau buvo minėta, jau sulaikyta apie 26 asmenys. 26 asmenys yra
įvairūs, tai yra ir teisėjai, ir advokatai, ir didelė dalis asmenų, kurie buvo vienai par kitaip suinteresuoti bylų sprendžiamų teismuose baigtim. Kyšių sumos fiksuotos įvairios. Tai yra mažiausia suma 1000 eurų, didžiausia suma, kurią mes fiksavom, tai buvo apie 100 tūkstančių eurų. Tai sumos jos įvairios. Kokios bylos buvo nagrinėjamos, kuriuose nustatėm korupcijos elementus, tai įdomu tai, kad tai bylos labai įvairios. Tai yra administracinės bylos, ir civilinės bylos, ir baudžiamosios bylos. Baudžiamosios bylos, tai ir bylos dėl rimtų, žiaurių, organizuoto nusikalstamumo grupių padarinių nusikaltimų, dėl kardomųjų priemonių skyrimo, dėl paleidimo iš įkalinimo įstaigų. Taip pat įdomu tai, kad buvo ir bylų, kuriuose buvo korupciniu būdu sprendžiamas bylos likimas, kai byla pati yra dėl korupcijos. Tai yra mūsų tarnybos tirtos korupcinės bylos. Taip pat buvo bylos, kurios šiaip sukėlė didelį rezonansą visuomenėje ir galiu paminėti Vijūnėlės dvaro bylą, kuri liktai kaip ir priimtas sprendimas, kad dvaras turi būti nugriautas, bet žinom, kad dvaras iki šiol stovi ir nematomoj gyvenimo pusėje vyksta korupciniai susitarimai, kad sprendimas būtų pakeistas, kad būtų rasti kiti sprendimai ir suinteresuoti asmenys, žodžiu, pasiektų savo tikslą, kokį jie turėjo matyti iš pat pradžių. Kratos, šiandien atliekamos kratos, kaip ir buvo minėta apie teisėjus, tai visų praktiškai instancijų teismuose, tai yra aukščiausiam teisme, ir apeliaciniam teisme, ir apygardos Vilniaus miesto apylinkės teisme, administraciniam Vilniaus apygardos administraciniam teisme Kaune. Tai gal tos bendros informacijos tiek, o dabar pabandysim į klausimus atsakyti, jeigu būtų. Vienas iš teisėjų dirbo daktaro byloje, ar tai irgi yra ta byla, kur jie turėjo susitarimą? Negalėčiau dabar iš karto atsakyti, ar taip, ar ne, todėl kad tai jau būtų labai detaliai į tyrimo aplinkybės. Kitas dalykas, matyt, generalinės prokuratūros bus viena iš artimiausių užduočių peržiūrėti teisėjų, vat ką jūs sakot, teisėjų nagrinėtas bylas ir įvertinti, ar negalėjo būti tose bylose sprendimai paveikti korupcijas. Ar teisiškai yra mechanizmas tokius sprendimus pakeisti? Aš gal tik tai papildysiu, kad mes iškart negalim pasakyti, kokios apimties tai bus peržiūrimas, kokis laikotarpį apims ar kokias konkrečiai bylas, bet matom, kad tai tikrai reikės daryti. Tiesiog pačioje eigoje mes galėsim tiesiog konkrečiau pasakyti, bet vienareikšmė galiu sakyti, kad tikrai bent jau kažkokia dalis bus peržiūrta ir kiek įmanoma didesnė. Nes tai liečia tikrai konkrečius asmenis, konkrečius likimus, kaip minėjo STT vadovas ir paleidimus iš suėmimo ir panašiai, ir nuosprendžius sudėtingose bylose. Taip kad tikrai tai bus būtina. Kiek laiko vykdomas tyrimas buvo? Kiek laiko žinojote? Negalėtumėm dabar tiksliai pasakyti, todėl kad tai yra jau su tyrimo taktika susijusi informacija. Ar visi tiek sulaikyti, tiek veikos yra susiję, ar tai pavieniai atvejai? Sulaikyti ir veikos, taip, galima sakyti, kad tai susiję, todėl kad tai nėra pavienis nusikaltimas, tai nėra viena nusikalstama veika atskleista sistema. Ar tai grupuotė kažkuris galbūt sulaikytų jau buvo koordinatorius veikų? Jo, galėčiau įvardinti tai, kad tyrimo metu mes neužfiksavom nei vieno atvejo, kad būtų naujai į korupciją įtraukiamas teisėjas. Tai buvo žmonės, kurie tarpusavį istoriškai susiję, tai yra teisėjai, turintis didžiulį darbo stažą, tai pats mažiausias stažas, tai 24 metai teisėjo, o vyriausias teisėjas turintis didžiausią stažą, 32 metų stažas. Tai kiek laiko jie galėjo taip padirbti, sakykime, pakalbą? Tyrimo metu pabandysim į tą klausimą atsakyti. Tai jūs jau buvo kažkoks tos sistemos kuratorius, kad tai veikdavo, tai čia iš advokatūros teisėjų? Tiek jau detaliai negalėčiau šiandien atsakinėti. Kokias kardomasias priemonės ketinate skirti tariamiesiems? Kaip jis teismo planuoja? Tai šiandien nuo pat ryto
kai buvo paskelbti prezidentės dekretai dėl įgaliojimų sustabdymo ir leidimo patraukti baudžiamojon atsakomybėn, teisėjai buvo sulaikyti. Pagal baudžiamąjį procesą mes turim 48 valandas laikino sulaikymo. Ir priklausomai nuo tyrimo veiksmų rezultatų prokuroras spręs, kokią kardomąją priemonę pasirinkti ir dėl kokios kardomosios priemonės, jeigu reikia kreiptis į ikiteisminio tyrimo teisėją. Kur jie buvo sulaikyti? Įvairiose vietose. Darbe irgi? Darbe irgi. O kur dabar laikomi? Šiuo metu atliekami procesiniai veiksmai. Kratos ir kita. O kas kratų metu yra? Vienėkas Varamblyje, to Druskininkų meras nėra tarp sulaikytų įtariamų? Ne, šiuo metu Druskininkų meras nėra tarp sulaikytų ir įtariamų. Ir dėl to, kad jis yra kandidatas į merus ir jam taikoma neliečiamybė. Jeigu jis nebūtų kandidatas, jis būtų sulaikytas? Kas būtų, jeigu būtų? Ar prašysit jau neliečiamybės panaikinimą? Taip, prašysim. Ar MG Baltic byla yra susijusi su tais įtariamais, ar čia? Ne, nėra. Ar yra dar valstybė tarnautojų? Valstybės tarnautojų galėčiau įvardinti gal tik tai aukščiausio teismo teisėjo padėjėje, kuris laikomas valstybės tarnautojų. Tiek. O daugiau yra... Ne. O nebus taip, kad dabar daug trūkšo paskutis paskyrė tyrimės? Nu, tikiuos, kad ne. Ir aš taip įsivaizduoju, kad vat, tai, ką mes šiandien tyriam, apie ką mes kalbam, kai kuriuose atvejuose ir būdavo priežastim, kodėl būdavo daug triukšmo, viskas baigdavos nieko. O galite atskleisti kažkaip, kaip tas mechanizmas vykdavo, advokatas kažkaip baigdavo pas teisėją, pinigus, truputį trumpai? Ne, šiandien gal nekalbėkim apie mechanizmą patį, truputį ankstoką. O yra rasti tie pinigai, kurie perduoti kyšiai, arba ar yra kurie nors iš tariamųjų užklupti, nusisulaikyti nusikaltimo vietą? Tai irgi jau detalės, gal būkim kantrus ir sulaukim truputį vėlesnės tyrimo stadijos. Tai gali būti sulaikyti daugiau negu dabar? Taip, visko gali būti. O gal gali dar keletą tų pilų rezonacijų paminėti, dėl kurių dalyvai? Šiandien ne. O kokiuose miestuose vyksta kratos sulaikymai? Įvairiuose. Įvairiuose miestuose ir Klaipėdoje, ir Kaune, ir Birštone, Molėtuose, Vilniuje. Įvairiuose miestuose priklausomai nuo gyvenamųjų vietų, nuo, sakykime, ne tik tai teisėjų, apie ką mes liktai kalbam, bet ir tų asmenų, kurių bylos buvo nagrinėtos, tarpininkų. Tai galbūt kratų vieta nėra tiek reikšminga. Tai yra atliekami, sakyčiau taip, atliekami procesiniai veiksmai su visais sulaikytaisiais asmenim, priklausomai nuo to, kur jie yra ir kokį turtą turi ir kur reikia atlikti privalomus procesinius veiksmus. O kiek yra dar asmenų, kurie nutaikoma kokios neliečiamybė? Šiuo metu negalėčiau tai pasakyti. Ar kartu metu rasti pinigai, kurie buvo galbūt perduoti kaip kyšiai? Irgi anksti kalbėti apie tai. Ar didžiai dalimi dėl nuosprendžiai jau įsigalėja galutiniai dėl kurių tarimai, ar tebe vyksta teismuose? Yra įvairių situacijų. Yra situacijų, kai sprendimai jau įsiteisė, yra situacijų, kai yra, tarkim, procesas nepasibaigęs. Klausimas, pana Pašiūrė, kodėl neskrito įsiteisėjimą dėl teisėjų? Tiesiog visa, kiekvienai bylai, kiekvienai realizacijai yra savas laikas ir tikrai labai sudėtinga pasakyti, kodėl buvo būtent šiuo metu. Tiesiog kartais pati byla padiktuoja laiką, taip kad tikrai čia nebuvo visiškai lauktas vienoks ar kitoks momentas. Tuo pačiu aš norėčiau, galbūt ir prieš tai buvo klausimas dėl to, kad tos bylos subliukš ar panašiai, tikrai turėčiau nuraminti, kad tarnybos... Tikrai aš šiandien dėkoju tiek specialiųjų tyrimų tarnybai, tiek policijai tame tarpe ir kriminalinės policijos biurui už ypatingą profesionalumą, darbą naudojant iš esmės pačias naujausias technologijas, sumanumą ir mes jau šiandien galim aplamai kalbėti apie tokio dydžio bylas. Ar sulaikyti teisėjų advokatai duoda parodymus? Tai kol kas anksti kalbėti. Ar
nes sulaikyti dar buvo prieš keletą valandų ir atliekami procesiniai veiksmai, matyt, kad dar net iki apklausų neprieita. Jūs paminėjote tas naujasias technologijas, ar kai kurie korupciniai susitarimai buvo kažkaip įrašyti? Be abejo, daug byloj yra tiek įrašų, tiek kitų įrodymų, taip kad iš tikrųjų mes negalėtume dabar, jūs patys suprantat, kol byla nepasiekė teismo, atskleisti visų įrodymų, jų išvardinti ir panašiai, mes tai yra iš esmės, teisingumą vykdo teismas. Bet ar tiesioginių įrodymų yra? Tikrai būtų ankstokai šitą klausimą atsakinėti, matyt atsakys teismas, vertindamas įrodymus. Dėl laikotarpio galima, tai keleri metai, dešimtmetis, penkeri metai, koks laikotarpis yra laikotarpis? Dėl tyrimo taktikos nekalbėkime apie laikotarpį šiandien. Tarp įtariamų yra advokatas iš Klaipėdos, Edvardas Surplys, ir čia buvo nesenai minimas tokioje byloje dėl policijos pareigūnų sekimo. Ar šį bylą irgi planuojama kažkaip atnaujinti, peržiūrėti, sprendimą buvo teisė? Tiesiog matyt, kad viena iš tos bylos, sakykime, galbūt sudėtinių dalių visam tyrime yra ir šitas jūsų paminėtas atvejis. O šalia pono Ričardo Vardausko, kokie dar vieši asmenys, kuriems planuojate neliečiamybės prašyti mintis? Negalėčiau šiandien to įvardinti, tai gali pakenkti tyrimo taktikai. Ačiū visiems už dalyvavimą. Taip. Sprendimus daugiau kalbės Bardausko pratesimo ir jūs kas teisėjai. Kaip šiuo vietoj reikia? Tai vienas teismų konfliktas, kad teisėjai savo kolegas subins, turbys, ribos. Kaip tą klausimą? Geras klausimas. Matyt, kad nereikėtų šiandien galvot, kad visi teismai ir visi teisėjai Lietuvoje yra korumpuoti. Tai yra, manau, kad vis tik tai Lietuva yra pajėgi teisingumą vykdyti. Ir tikimės, kad sprendimai bus principingi ir tikrai bus skirti tie teisėjai, kurie galės priimti nešališką sprendimą. Ačiū visiems, gražios dienos. Ačiū.